Na, žinot, dabar su tom komandom, kurios kovoja dėl vietos pasaulio, tai tikrai yra sudėtinga žaist, kadangi jos atiduoda visko. Sakykime, mes jau kaip ir nebeturim ko atiduoti formaliai, bet turėtumėm atiduoti kaip profesionalai. Nes, nu, turi lauštas rungtynės ir palaušt varžovą tol, kol jisai neįmuša įvarčių. O čia turbūt jau reikia neįsijungti iš kovos patiems primestą kovą. Deja, nu, šito nevyko, tai dabar tik belieka pasveikinti džiugas į pergalę ir palinkėti jiems sėkmės toliau. Toks paradoksas gaunasi, kad sezono pabaigoje prieš tas apatinės komandas sunkiau negu esančias aukščiau. Tai vėlgi sakau, tas pats, kad čia žaidėjas turi iš savęs kažką spausti. Mes turim spausti, kad jie spaustų. Tai va, čia yra turbūt šitie pagrindiniai klausimai, nes nu, nemanau, kad čia esam už kažką labai silpnesni, nes ir lentelė rodo, kad ne, bet vėlgi visas tas jau praeitis, ir ta lentelė jau yra praeitis, ir viską parodo tik tai aikštė, koks tu esi tai dienai, matyt šiai dienai, laimi tas, kas labiau nori, kam labiau reikia, kas atiduoda viską, ką gali, ir daugiau kartais. Po to, kai Hegelman komanda penktadienį pralaimėjo, tai netaip jau ir nerealiai atrodo jos pavyti iki antros vietos, tad kodėl nepavyksta išspausti iš tos komandos, kaip sakot, kažko geriau? Tas ko čia turbūt klausimas be atsakymo, nes nu, liktai viską darome, treniruotis tikrai tas neblogas fonas, bet kol čia reikia prisiversti aikštę dirbti tada, kada sunku. Tada, kada reikia kovoti, kada reikia nepatraukti kojų, reikia čiuošti, tai žaidėjas, kuris čia, sakysim, neturi kontraktų, nes daugelį kontraktai baigėsi ir jis galbūt pasąmonė galvoja, kad geriau sulaukti sezono galo sveikam, negu traumuotam ar dar kažkas. Nu, kažkas maždaug tokio, čia sunku pasakyti, nes tikrai negali pasakyti čia didelių priekaištų pareikšt, kad nu, mes čia jau tikrai nieko nedarėm, stovėjom tą aikštę ir viskas. Tikrai taip nėra, bet reikia daugiau. Vadinasi, reikia daugiau. Ta, ką vaikinai demonstravo visą sezoną metu, tikrai buvo žymiai sunkesnė situacija negu dabar, nes buvo tokių momentų, kai turėjom iš viso sveikų 10-11 žaidėjų ir su tais pačiais kažkaip 9 rungtynių seriją davėm, kuri ir atvedė į tą trečią vietą. Tai va, tai matyt, kažkas dabar pasikeitė, tai prasme liktai į gerą pusę, kad jau viskas varkoja. Nu, ir dabar, kada skaičiuosi, tai tikrai ten prasi taškai ir ta antra vieta netaip jau nereali, bet jau nebėra to taškų, nebėra tos antros vietos. Viskas čia nėra apie ką galvoti jau. Visiems turbūt reikia galvoti, kaip garbingai užbaigtą sezoną tam, kad čia būtų perspektyva žaidėjų, čia likti, čia atstovauti klubą, kuris tikrai, nu, man atrodo, duoda žaidėjų daug visom prasmėm, treniruočių sąlygom ir nemanau, kad blogais atlyginimais taip turiu. Natūraliai tada kyla klausimas, kad galbūt kažkokių išvysime didesnių rotacijų ar jaunimui daugiau šansų steiksite. Matot, rotacijų jau šiandien būtų buvę tas pats Nidas Vasilis, kur žaidė jau pagrindinė sudėtį praeitas rungtynės, bet vėlgi vakar buvo tokia situacija su antra komanda, kad ten reikėjo mes nemažai pajėgų, kad padėti jam išsilaikyti pirmoji lyga, iškopti iš tos pavojingos zonos, iš įkritimo zonos, taip kad visi rungtyniavo vakar vaikinai pilnas rungtynės žaidė ten ir šiandien aišku, kad jau jie tokios galimybės pasirodyti nelabai turėjo.